Okay, well, good afternoon. I don't actually speak Pithamania or Latvian, I'm afraid, but I'm really, really, really happy to be here. I've known Aldona for 6 years now, 6 years, and for me, she's a very, very special lady. She is a really true representation of somebody who's made England her home and makes a real difference to the lives of many, many people. The times that I've spoke to her where she's had phone calls at night and really does a lot of work for the communities. It's a real privilege to even know her and be a part of what she's done. I think that the fact that she's been able to spend time with Aldona and other people, to spend time with amazing ladies like our lovely lady here at the front, to capture the stories and the experiences of so many people, to put it into a book form, has been a real privilege for me to read and be a part of as well. But actually that it captures it for the generations of young people that will grow up here, who might never know the stories of older generations. I think it's something that actually will be able to be used in the future. And for me, myself, as a teacher, in my classes, this book is a really, really, really useful book for me. For my children to know and to be a part of all the celebrations, and for emerging communities' children and their future generations as well, the book is going to go a long way to making a real foundation so that people will be able to celebrate the amazing influence that the communities have had in Wolverhampton. So I'd like to introduce Aldona Grupa-Steen to tell you more about the book. Today with me, thank you a lot, thanks my friends and everybody who helped with this book, who helped to write me this book. Thank you our oldest regeneration and Mrs. Gene Ivanauskas. I really appreciate this thing because actually she just pushed me to write this book, because we always here in this country since 1947, and we still coming to this country. We shouldn't forget our roots. We just have to know about our roots, about our culture, and should show British society about our culture, about our traditions, because we live here all together. I think together we are much, much stronger. If you don't mind, I want to tell you words in Lithuanian. Aš labai dėkinga visiems, kas atvyko, labai ačiū mano draugam, pažįstamiem visiems ir tiem, iš ko aš ėmėjau interviu. Labai dėkinga jums už tai, kad jūs sutikote padėti man parašyti šitą knygą. Dėkoju Audronei, kuri padėjo man su visu šituo projektu. Aš dirbau su šitą knygą metus laiko, kol parašiau ją. Ir aš labai dėkinga šiandien, aš dovanosiu šitas knygas visiems, kas tik tai norite, ir pasirašysiu. Ir aš manau, kad tai bus geras, tiesiog geras indėlis į mūsų ateitį. Dėkoju jums visiems. Noriu paprašyti tiesiog būti galbūt truputį arčiau su mumis visais kartu ir prie kavos puodelio tiesiog pabendrauti truputį arčiau. Ne vien tik, kad aš šneku, aš dar paprašysiu gal porą žodžių Genutė mums pasisakys, mūsų moterys, kurios davė man interviu. Ir aš turiu labai gerbiamą viešnę, ponia Kim, kuri padeda mūsų bendruomenėje labai daug. I just introduced Kim. This lady, a lot of, it's special my guest today, like Connie. Connie, she
She not actually translated this book. She doesn't know Lithuanian, yeah, but she just checked my mistakes with my language, and she did this, made this book ready for read for English people. And I introduced Kim because she does a lot of for our community. Thank you very much, Kim. And I would like, if you don't mind, few words about those projects and about just. Can I come up? Yes, please. One of the reasons why I support the work that Al Diamond does is because she's one of the most passionate and vibrant persons that I can actually say that I've ever met. What she wants to do for your community is unbelievable. She works endless to support you all. And I'm very privileged to know Al Diamond, and also I'm really privileged to be here today because I think she's just wonderful. Thank you. And if I can give her any help, I'm looking for that. Because she's marvellous. Thank you very much. Thank you. And I would like to ask Mrs. Gerwin-Taylor Laskin to tell a few words about our friendship, about communication, about women, about this book. Yeah, I have my piece of furniture in England for such a long time, since 1947. We came here to work as volunteers. They brought us here, they came to Germany, they picked us healthy, young people. If we got the relatives like mother and father or a sister, young sister, we can't bring it. This is like a contract, it had to work a couple of years. Yeah, one place where they gave, gave us jobs. We don't have to choose, like looking for ourselves. They gave us a room where to live, you know, it can be just not like a flats or anything, just like a barracks, disused airfields in Houghton Green, Bobington Hall. We lived there, then afterwards, you know, there. We started work and we find out more about the country and we start looking somewhere relative to live. Before it was, the England wasn't like you're seeing now. England was after the war, therefore. Well, you should know, I talk in the training. You gotta all understand better. Lietuviškai, 47 metais mes atvažiavome. Mums buvo jau paruoštas darbas ir vieta, kur gyventi. Perinamose stovyklose barakai, kur buvo per karą naudojami aerodromai. Ten mums dar po kambariuką. Žinoma, tada buvo, sako, hostelis, maisto darė mums. Bet maistas buvo labai, labai vietnas maistas. Už jį reikėjo mokėti už tos kambarius ir už to. Mūsų atlyginimas buvo labai mažas. Tada pinigai buvo kitokiai negu dabar, bet aš tik tai uždirbau nepilnai 2 svarus. Svaras buvo 24 šilingai. Ir už tą būtą reikėjo mokėti 21 šilingą, beveik svarą. Tai kas paliko labai mažai. Maisto krautorių buvo labai mažai buvo, bet viskas buvo ant kortelių. Mes negalėjom nieko kaip. Bet būdavo duodavo, kai kurios kepyklas duodavo duonas. Galėdavai nusipirkti. Tai kaip mes dirbti, mums duodavo 1 valandą pietų, tai tą gautumėm, mes bėgdom kaip kokias pakvaišusias, kad ir tai gautumėm, kuri pirmiau nubėga, tai tą gaunam duodas pakaniuką nusipirkti. Bet į kurį biškį vėliau, jie biškį neduoda, kiek jūs kiek nori, tik tai kokį nors skaičių, tik duoda ir viskas. Taip mūsų gyvenimas prasidėjo Anglijoje gyventi. Gyvenome, buvo laisvi. Būtami Vokietijoje nieko nedirbom, bet nieko neturėjo, visiškai nič nieko. Tai užtat, kaip tik tai pradėjo vežti į Angliją darbams,
nes patys pirmieji užsirašė. Pirmiausiai pradėjo vežti vyrus į kasyklas, anglių kasyklas, į ūkių darbus, paskui moteris į ligoninės įsivyklas. Bet paskui vėliau, 47 metais, birželė mėnesį pradėjo vežti šeimas. Tai po biškį, bet buvo viskas labai buvo. Viskas buvo ant kortelių, iki 56 metų buvo viskas ant kortelių, kad negalėjo. Ir pienas, ir duona, ir viskas buvo. Įsivaizduokite, mėsos duodavo tiek, aš priejau įkrautą, nusipirkau, mano vyras Antanas sako, kaip norėčiau karščių, kad išvirtume į savo vieną. Aš nusipirkau pusą vietas, išviriau, mes ir suvalgėme, ant rytojos ėmė įkrautą, sako, jau tu išėmė visai savaitę į tą mėsą. Kur tu duodi daugiau? O viskas buvo labai, labai buvo biednai, bet mes buvom jauni, sveiki, ir dirbome, šiaip ne taip. Bet po biškį, jau kas gerėjo. Ir dabar matote, kad krautuvės apkrautus visokių daržovių, visokių maistų, tada nebuvo nieko. Jeigu gaudavai kur nors krautuvėje mažą dėžutę džiovintų svogūnų. Arba kai dabar visokių alyvų gali pirkti visko, tada nebuvo, niekada nebuvo.